Sveiki, čia laida Proto balsas ir šiandien mes svečiuojamės biure, tai pavadinkim, pas advokatą, teisininką Dominiką Vangarą. Labą dieną. Aišku, kalbėsime apie daugiau apie teisę, kaip čia visas atrodo šita situacija mūsų Lietuvoje. Ir pradžiai gal norėtųsi tokio trumpo komentaro, nes daug ginčių yra. Daug ginčių. Reiškia apie tą galimybių pasą, ar tai dokumentas, ar tai nedokumentas, ar gali būti žmonėm uždedamos baudos, kaip buvo skalbtas spaudoje Kauno dienoje berods 200 tūkstančių bauda už pasinaudojimą kažkieno kito tuo, reiškia, to QR kodu ir panašiai. Tiesiog iš teisinės pusės, kaip atrodo šitas daiktas. Matote, reikėtų galbūt pradėti šiek tiek nuo toliau, nuo konstitucinio teismo praktikos, kuris, na, aiškina apskritai, kaip gali būti žmogaus konstitucinės teisės apribojimas. Apribojimas žmogaus teisės taip gali būti, tam tikros, ne visos tam tikros, bet tam yra eilės sąlygų. Nu, tai visų pirma, tą gali padaryti iki statymų. Galimybių pasas neįstatymų įvestas. Yra vyriausybės nutarimas. Tai jau mano nuomonė jau čia netitinka. Toliau antra, tai yra būtina tie apribojimai saugant didesnius konstitucinius gėrius. Na, šiuo atveju, okay, didesni konstituciniai gėriai, tai valdžia gali apsiginti, kad, na, žmonių sveikata, žmonių gyvybė yra aukščiausi konstituciniai gėriai ir ten apribuoti galimybę, nu, nueiti parduotuvę, tarkim, tinka. Bet iš kitos pusės yra trečia sąlyga, tai yra tu negali to pati, gali apriboti tik tada, jei ne, ir tokiu būdu, jeigu negali to paties pasiekti švelnesniu būdu. Na, šiuo atveju mes žiūrėkim, kiek visi žmonės, kiek visi politologai, viešų ryšių specialistai aiškino, kad vasarą jokios vakcinacijos kampanijos nebuvo. Taip. Nieko nebuvo, vyriausybės sėdėjo rankas į kišenę susikišus, galvojo, kad, na, pamačius pradžioj kokios eilės prie vakcinacijos centrų, galvoju, čia jokios problemos nebus, visi susiskiepys ir viskas bus gerai. Kai atėjo ruduo, pamatė, kad susirgimai jau pradeda aukti, na tai gerai, tai tada mes jau kirskim, apribokim viską ir, na, aiškiai deklaruojant, kad tai yra skirta priverž žmonės ateiti skiepytis. Na, tai mano nuomonė. Ne pandemijos valdymui, bet tiesiog, kad ateitų, reiškia. Jo, ir kaip sakė profesorius Ignas Vėgėlė, ir manau, sakė labai teisingai, kad, žiūrėkit, skiepai yra kas? Tai yra pandemijos valdymo tikslas ar priemonė? Na, akivaizdu, priemonė. Taip. Viena iš kažkelių prieinamų, tai kartu su testavimu, su atsekamumu, su tam tikrais galbūt apribojimais. Tai yra viena iš pandemijos valdymo priemonių, bet mes dabar padarėm tikslą. Tai yra, mes nebežiūrim į susirgimus, mes nebežiūrim į epidemiologinę situaciją, mes žiūrim tik į skiepus, kaip priverž žmonės suskiepyti ir va tam yra skirtas galimybių pasas. Kad tu, jeigu neturi skiepo, tau bus kiek įmanoma sunkiau gyventi, kad tu nei studentai iš universitetų lekia, ar ten padaroma beveik neįmanoma jiems studijuoti, po to į prekybos centrą neįsivalgyti, nenusipirsi tik mažuose parduotuvėse. Na, kai kurios degalinės reikalauja, neleidžia. Taip, net kurą negalėsi užsipilti, o kai kurie šios valdžios, na, atstovai, na, sakykim, gal netiesiogiai vyriausybės, bet susiję su valdančiosiam partijom. Pavyzdžiui, Remigijus Šimašius aiškiai deklaravo, kad be galimybių paso žmonėm reikėtų uždraus važinėti viešuoju transportu. Na, tai maždaug neturi galimybių paso, tai vaikščiosi pėsčias. Bet tai dar buvo, reiškia, socialinės apsaugos ir darbo ministrė pasakė, kad be galimybių paso, reiškia, žmonėm, reiškia, nuims sveikatos draudimą. Taip, ir sveikatos draudimą, ir yra netgi tokių pamąstymų, planų, kad jeigu žmogus be galimybių, nu, nepasiskiepęs išeina iš darbo, nes jam darbe reikia galimybių paso, tai jam nereikėtų mokėti ir bedarbiai, ir tų bedarbiai išmokų. Už ką, ta prasme, čia jau su teisė apskritai, mano galva, tai nieko bendro neturi ir su žmogaus teisė. Jo, ir kiek man žinoma, yra pateiktas skundas konstituciniam teismui, jis yra dalyje priimtas nagrinė dėl būtent galimybių paso ir konstitucinis teismas, atsižvelgdamas į tą situaciją, kurią kelia galimybių pasas, pažadėjo išnagrinėti greitai. Tai yra pagreitinta tvarka, na, bet
tas greitai vis tiek, ko gero, bus koks pusmetis. Tai mėno jau koks praėjo, tai gal ant vasaros ir sulauksim. Na, žiūrėsim, ką Konstitucinis teismas nuspręs čia. Aš, aišku, labai bijau to, kad Konstitucinis teismas, na, gali pabijoti išjungti iš vis pandemijos valdymą, nes apar galimybių paso jokio kito pandemijos valdymo pas mus nėra, kadangi nėra, na tai išjungsi galimybių pasą, na tai reiškia, išjungi visą pandemijos valdymą ir tada valdžia jau stovi be nieko. Tai aš vat bijau, kad Konstitucinis teismas per tą prizmę gali vertinti ir pasakyti, nu kad, nu, kaip ir su ankstesne Konstitucinio teismo praktika, tai yra nesuderinama, bet tas mano nuomonė galimybių pasas, bet įvertinus tą situaciją, na, dažnai būna taip, kad teismų sprendimus diktuoja ne teisė, o situacija, kuria yra, jeigu ten kažkoks rezonansas ypač didelis, ar ten tas sprendimas gali sukelti kažkokius, nu, labai aštrius padarinius, teismai vis tiek ima švelnintą. Nenori tiesiog gal ant savęs prisiimti tokios didelės atsakomybės, tai va, aš to bijau, bet vis dėlto, na, viltis yra, kad gali nuspręsti ir teisingai. Bet mes jau turim Konstitucinio teismo sprendimą, kad vyriausybės nutarimas prieštarauja Konstitucijai, bet skelbs, reiškia, tą ir įsigaliojimas to, reiškia, Konstitucinio teismo sprendimo 23 metų sausio ten kažkada pradžiai. Taip. Kitaip sakant, vyriausybės sprendimas nutarta, Konstitucinis teismas nusprendžia, kad jis, nu, prieštarauja Konstitucijai, kitaip sakant, naikintinas, bet tik paskelbus teisės registre sausio 23 metų sausio mėnesį, jis įsigalioja, kitaip sakant, neteisėtas sprendimas galioja dar, nu, pusantro metų. Taip. Tai gal toks bus pabandytas? Gal ir toks, na, bet aišku, jeigu, pavyzdžiui, Konstitucinis teismas paskelbtų, kad galimybių pasas yra neteisėtas, tai tada visos baudžiamosios bylos už pasinaudojimą svetimų galimybės pasu turėtų tie žmonės automatiškai būti reabilituoti ir baudos visos jiems turėtų būti gražintos. Ne. Nu, turim Ispanijos Konstitucinio teismo sprendimą, kad reiškia ir pirma, reiškia, pandemijos griežtos tos priemonės įvestos žmogaus teisų pažeidimai ir antra, reiškia, buvo neteisėti ir žmonėms gražinamos baudos. Tos, taip, kur buvo... Taip, lygiai toks ir buvo. Jo, uždėjo. Tai grįžkim dabar prie tos bendros politinės situacijos. Čia, reiškia, jau sudrebėjo vyriausybės pamatai. Reiškia, du realiai jau visi supranta, kad prisidirbė dėl nekompetencijos ministrai, užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis ir susisiekimo ministras Kuodis, reiškia, jau lyg ir dėjo pareiškimus, nors tų pareiškimų dėjimą aš taip vertinčiau ne kaip dėjimą pareiškimą, bet sako, aš galiu atsistatyti, tegul sprendžia premjerė. Nebuvo visiškai užsiminta apie Armonaitės atsakomybę, nors ekonomikos ministerija su sankcijom turėtų daugiau ryšio negu susisiekimo ministerija, ir niekas neįvyko. Teisinė prasme, kaltas padarytas geležinkelio, reiškia, vadovas, jį su pereinamojo laikotarpiu atleidžia iš pareigų, Bartaška berods, reiškia, pavardė. Ir dabar net juokaujama, kad už Lietuvos užsienio politiką praktiškai atsakomybė ir jisai, nu, buvo atsakingas Lietuvos geležinkelio vadovas. Taip yra. Kaip čia taip, va, taip teisiškai, va, iš teisinės pusės, sakysim, tos tarptautinės teisės? Mano nuomonė, čia teisės visai nėra. Čia mes kalbam ne apie teisę, mes kalbam būtent apie politiką, nes iš teisinės pusės vadovas elgiasi būtent taip, kaip ir turėtų elgtis profesionalus vadovas. Žiūrėkit, pagal įmonių teisę, abeja, gerbėmėje, priminsiu, kad Lietuvos geležinkeliai yra šiuo metu akcinė bendrovė. Tai yra, jiem taikoma akcinių bendrovių statymas, kuriam aiškiai parašyta, kad akcinių bendrovių tikslas yra pelno siekimas. Tai yra, jis nesvarbu, kad tai įmonė visiškai valstybė valdoma. Tai yra, 100% akcijų priklauso valstybei, bet tai yra akcinė bendrovė, jos tikslas pelno siekimas. Verslo subjektas. Tai yra valstybinis verslo subjektas, kurio visos akcijos priklauso valstybei. Tai yra visiems mum, Lietuvos Respublikos piliečiai. Bet kai jis kaip verslo vadovas pagal įmonių teisės privalo elgtis taip, kad įmonė uždirbinėtų
kuo didesnį pelną ir antra, jeigu jis pamato, kad ateina didelis nuostolinis įvykis, nuo kurio jo bendrovė gali patirti didelius nuostolius, iš profesionalaus vadovo yra reikalavima, kad jis tą nuostolinį įvykį bandytų eliminuoti, jei neišeina eliminuoti, sumažinti arba bent jau atitolinti jo atsiradimą. Nu, tai ir ką matom, jis tą ir padarė. Jis pamatęs, kad gali pribūti bankai nebeaptarnaujami Belarus kali pavedimu, tai yra negalės jį atsiskaityti už pervežamas trašas ir tada teks jau vežimas abytis, paima avansą. Tai yra, kad dar kažkurį laiką būtų galima tas Belarus kali trašas vežti. Ir čia atkreipčiau dėmesį, jis kaip verslo vadybininkas, jis elgiasi profesionaliai ir teisėtai. Jis elgiasi teisėtai. O savo ruoštų už visą sankcijų įgyvendinimą jau yra atsakinga, nu tai vyriausybė, tai palaukit gerbiamieji. Jeigu akcininkas, pavyzdžiui, nenori gauti pelno, o nori patirti nuostolį, tai čia jau tada akcininkas turi priminėti atitinkamą sprendimą, kurį adresuoti bendrovės vadovai, kad žiūrėk, tu šioje vietoje pelno nesiek, tu pasimk nuostolį. Ir tai jau būtų akcininko sprendimas, kuris vadovai jau būtų privalomas visiškai. Ir bet tada tokiu atveju vadovas už tą sprendimą jau nebeatsako. Taip. Atsako akcininkas. Šiuo atveju, jeigu vadovas būtų, ta prasme, nesiėmęs jokių priemonių, jam kaip vadovai gali kilti civilinę atsakomybę dėl žalos atlyginimo, kad tau kaip vadovas, esant tokiai situacijai, nesielgiai tai profesionaliai, kaip iš tavęs, kaip iš vadovo buvo reikalavimai ir dėl tavo kalties geležinkelį patyrė va tokį nuostolį. Taip, tu turi draudimą, bet draudimas greičiausiai visko nepadengs, tai kuo draudimas nepadengs, tai va būk malonus, parsiduok visą savo turtą ir padeng žalą. Na, tai natūralu, kad vadovas pats puikiai suprasdamas, kad kokia yra jo atsakomybė, kokios yra jo pareigos. Greičiausiai turėdamas ir savo teisininkų komandą, jis priėmė tą sprendimą, kuris šiaip iš jo kaip vadovo pusės buvo absoliučiai teisingas ir teisėtas. Bet valdyba jį atleido. Jo, valdyba atleido, o va tie, kas tikrai turėjo būti atsakingi už sankcijų gyvendinimą, tai yra, kodėl susisiekimo ministerija, nes susisiekimo ministerija Lietuvos geležinkeliuose įgyvendina akcininko teises. Taip, tai būtent akcininko teises įgyvendina susisiekimo ministerija, tai reiškia, akcininko, kaip ir akcininko visų mūsų atstovas yra susisiekimo ministerija, jie nieko nepadarė, jokio privalomo nurodymo nedavė. Toliau, užsienio reikalų ministerija yra atsakinga už sankcijas. Ir, ekonomikos ir inovacijų ministerija irgi teisingai, irgi šio vieto irgi kažkokia. Atsakinga už ekonominius sprendimus, taip. Taip, tie, kas buvo tikrai kalti, tie tęsia darbus toliau, o tas, kas elgiasi tikrai teisingai, profesionaliai ir iš savo pusės niekur nenusižengia. Jo, jis yra atleidžiamas, nes kažką blogai, ką blogai padarė, aš taip ir nesupratau. Aš dar norėčiau, kad atkreiptume dėmesį ir jūs, ir gerbiami žiūrovai, kad šitoj vietoj visiškai buvo išeliminuoti bankai. Reiškia, visų pirma, priminsiu situaciją su sanatorija Belarus. Kai užsienio reikalų ministerija pareiškė, kad turėtų būti sankcijos šitai sanatorijai, kuri veikia Lietuvos Respublikui, bankas užblokavo sąskaitas. Užblokavo sąskaitas tą pačią sekundę, kad nevyktų jokios operacijos. Buvo be darbo pasilikę 400 darbuotojų, nuostolis visas krito savivaldybei ir mums. Galų gale su europarlamentaro pagalba buvo nustatyta, kad sankcijos tai netaikomos. Bankai po spardymosi po pusės metų Svedbankas konkrečiai nuėmė sankcijas ir po to neliko kaltų. Gabrielius Landsbergis įjungė durnių, pasakė, kad aš nieko nežinau, čia sankcijos, aš su sąskaitų ribojimu nieko bendro neturiu. Bankas sako, kad užsienio reikalų ministerija jam liepė, užsienio reikalų ministerija sako, kad neliepė, bet bankas sudalyvavo paralyžuojant įmonę kaip numeris vienas. Šiuo atveju eina kalba apie bankinės operacijas, kurios iš sankcionuojamos valstybės, sakysim, to Belarus, iš Baltarusijos atėjo į Lietuvą. Taip. Bankas tą pačią sekundę turėjo signalizuoti ir blokuoti pervedimą, ką elementariai padaro, sustabdo, nepatenka pinigai į geležinkelius. Susisiekimo ministerija
iš geležinkelių vadovų gauna signalą, kad pinigai pas mus nepatenka, jie sako, kad arba tęsiam sankcijas, arba netesiam, arba darom, arba bankas elgiasi teisingai, bet šiuo atveju niekas nekalba nei apie Lietuvos banko, nei apie ten Švedų banko atsakomybę, kurie praleido pinigus vykti sandėriui. Tai yra įmokėtas avansas, kroviniai važiuoja. Ir mes apkaltinti visi, kad mes nevykdom partnerių. Jo, žiūrėkit, čia yra tas niuansas. Sankcijos buvo priimtos berods dar vasarą, bet buvo duotas laikas iki gruodžio 8 užsibaigti jau pradėtus sandorius. Tai iki gruodžio 8 dienos, tai vat būtent Lietuvos geležinkeliai paėmė avansus į kelis mėnesius į priekį, kad jie toliau galėtų tęsti tą pervežimą. Tai bankai praleidė. Kol kas jie elgiasi visiškai teisėtai, nes gruodžio 8 dar nebuvo. Tai reiškia, buvo duotas tas pereinamasis terminas, jiems sandorius susibaiginėti. O va, nuo gruodžio 8, taip jie jau sako, mes nieko nebepraleidinėsim. Nors čia yra niuansas. Sankcijos yra tokios, kuriuo mes čia ruošiamės paklus, nėra Europos Sąjungos. Tai yra JAV sankcijos. JAV sankcijos taikomos JAV subjektam ir atsiskaitimam doleriais. Mes, na, nesam JAV subjektas ir atsiskaitimus priimam eurais ir antra, pačios sankcijos pervežimam geležinkeliam netaikom. Tai yra, mes galim tas paslaugas teikti net ir pagal JAV sankcijas. Tai yra visiškai teisėta veikla ir, kaip matyti iš viešosios erdvės, Lietuvos geležinkelį konsultavosi su JAV puse, bandysi aiškinti, kokia yra tų sankcijų apimtis. Jiem pasakė, kad taip, jūs galite vežti, viskas gerai, jūs po sankcijom nepapuot. Taip. O vat, kas buvo tikėtasi? Nu tai vat, kad ateis ta gruodžio 8 lemtingoji, bankai nebepraleis pavedimų, tada Belarus kali nesumokės pinigų už pervežimą ir tie kroviniai sustos automatiškai. Nu, nėra apmokėjimo, mes nevežam. Nu, kaip ir logiška. Bet mes kalbam ne apie 16 eurų ir ne 14 tūkstančių eurų. Mes kalbam apie milijoninės sumas, kurias bankai visada tikrina, netgi virš 10 tūkstančių padarysi pavedimą, bankas reikalauja už ką, kodėl ir panašiai. Kitaip sakant, jeigu pervedė kažkas iš užsienio, dar tokios, nu, sakysim, galimos sankcionuotos valstybės perveda pinigus, bankas turėtų pasidomėti ir jie visada domisi, visada stabdo ir klausia, kas čia yra. Kodėl pinigai keliauja ir tu turi pasakyti už ką pinigai. Geležinkeliai turėjo pranešti, kad čia yra už gruodžio sausio krovinius ir bankas turėtų sakyti stop, mes tada turim kreiptis į Lietuvos banką, ką darom, kad mes neliktumėm kraštiniai. Jie vis tiek prisijėmė, kaip sakyt, tokio tipo dabar, mes nieko nepreko, nors priminsiu. Sankcijų iš vis nebuvo Baltarusijos sanatorijai, bet bankas pasielgė su užsienio reikalų ministerija, patys savanoriškai užsankcionavo, savavališkai, taip sakyčiau. Ir nėra kaltų, o žala padaryta. Žala padaryta ir savivaldybės biudžetui, žala padaryta ir žmonėm, ta prasme, žmonės negavo pajamų, savivaldybės biudžetas negavo gyventojų pajamų mokesčių, visa krūva, ta prasme, parduotuvės PVM-o, krūva. Na, bankus aš tam tikrai apimtim galiu suprasti, nes jie tiek tas pats Svedbankas, tiek tas pats SEBas yra jau sudalyvavę pinigų plovimo skandaluose, jiems už tai jau grėsia 100 milijoninės baudos ir netgi ta prasme, tai jie šiuo atveju elgės ypač atsargiai, na, kad neduok Dievę, kur nesudegtų, nes, nu, žiūrėkit, tas pinigų pervedimas banko iš to nauda ir nėra didelis, ten kažkokį komisinį mokestį pasiima, bet ta nauda nėra didelė, o vat jeigu bus nustatyta banko kaltė, neduok Dievę, tai jau banko atsakomybė bus milžiniška. Na, tai bankas ir mąstyti ir masto, taip, kad man nauda iš to nedidelė, o rizika didžiulė, tai aš pasuoju, aš nieko nepervedinėjau. Jūs ten eikit, aiškinkitės, jei norite teismą eikit, priteisim tą sumą, kad aš turiu pervės, aš pervesiu. Bet kol teismo sprendimo jokio nėra, aš vat pasuoju. Pinigų nepervedu, nes man nereikia 200 milijonų eurų baudos už pinigų plovimą, už sankcijų režimo pažeidimą, nes aš jau prisidirbęs esu tuo. Tai tą bankų veikimą aš kažkiek iš kažkuria apimtim galiu suprasti ir kažkuria apimtim gal net ir pateisinti.
Bet iš kitos pusės, na, vat, vėlgi, jeigu grįžtant prie to, kad buvo tikimasi, kad po gruodžio 8 Belarus kali negalės padaryti pavedimų, tai žiūrėkit, yra visai Lietuvoje mažų bankelių, kurie iš kreditų unijų ten išsivystė, kurie su doleriais nedirba, su jav rinko neplanuoja dirbti. Ir, o kodėlgi jiem nepaimti nepervesto pavedimo? Pasimsi didesnį komisinį mokestį, pasimsi kokius 3%. Vat. O pinigų sumas, kiek buvo spaudoje, per mėnesį yra apie 7 milijonai pervedami už tą pervežimą. Nu, tai va, per metus gaunas apie 80 milijonų, nu, tai va, 3% pasiimk ir tu kaip bankelis jau vien iš to vieno kliento gali gyventi. 2 milijonai su viršu. Jo, tai vien iš to vieno kliento gali gyventi ir tau kitų klientų net nelabai reikia. Tai aš manau, kad buvo bergždžiai tikimasi, kad tie pavedimai sustos, nes į Belarus kalį norėtų pervesti, jie tikrai rastų būdų, kaip pervesti. Ir kad tie pinigai tikrai pasiektų Lietuvos geležinkelių banko sąskaitą. Bet realiai dabar, taip teisiškai žiūrint, tai, kaip suprantu, susisiekimo ministerija nedavė nurodymo prisiimti žalą geležinkeliam. Reiškia, akcininkas, nedavęs tokio nurodymo, pats turi prisiimti kaltę už savo sprendimus. Nes vadovas dirbo pelningai, stengiasi išlaikyti pelningumą. Reiškia, susisiekimo ministras iš tikrųjų prisidirbęs. Antras dalykas, ministras turėjo irgi atsakomybę prisiimti, kodėl jisai leidžia įmonei šokti minusą, grubiai tariant. Kodėl dirbti nepelningai ir vežti arba nevežti krovinį sustot. Reiškia, prisiimti nuostolius. Jisai vienas to padaryti negalėjo. Jisai turėjo informuoti vyriausybę, reiškia, o vyriausybė jau yra visa kompanija. Ar ekonomikos ministerija leidžia prisimti nuostolius, ar finansų ministerija duos pinigų dengti nuostolius, ar pat vyriausybė laiduos visiems ir duos komandą, kaip sakyt, adabrem arba neadabrem visą šitą reikalą, ar laimina ir ar kaip atitinka, kaip sako Gabrielius Landsbergis, šičia vertybinė pozicija, ar mes dedam savo pinigus, kad išlaikyti tą kažkokį tai veidą. Ir visi jie realiai tikrai turėjo žinoti, kas čia vyksta, bet kraštinių paliko. Tai be abejo, kad ir žinojo, nes yra spaudoje nutekinta visai eilė susirašinėjimų, kur ten ir Bartuška jo atrodo pavardė ir rašė elektroninius laiškus Kuodžiui ir ten nurodė kokią situaciją ir kad yra apie tuos pavedimus avansinius ir netgi pateikinėjo pasiūlymus kai kurių tų vat, mažų bankelių, kad jie taip jie toliau gali aptarnauti Belarus kalirim, kad mes gausim tuos pavedimus. Tai netgi susisiekimo ministrui buvo persiųsti net ir tie pasiūlymai. Tai reiškia, susisiekimo ministras aiškiai žinojo, kad na, ieškoma būdų išeičių veikti sankcionuotam režimui, kad toliau vežti krovinius. O dabar, kai kilo va, toks skandalas, tai visi, aišku, pasidarė nekalti, mes nieko nežinojom, aš čia nieko nežinau ir tokiu būdu tokia situacija susidarė. Suprantama. Susisiekimo ministras žinojo, nes jį informavo geležinkeliai, ekonomikos ministerija nieko nedarė, finansų ministerija apskritai liko nuošaly. Faktas, kad čia buvo politinis sprendimas. Rado iešmininką, kuri nubaudė. Tai dabar panagrinėkim politinę pusę viso šito reikalo. Skuodį logiška, kad reikėjo nuimti, nes jisai čia kalčiausias, jeigu neinformavo visų kitų. Jeigu. Bet sprendžiant iš visko, jisai informavo visus kitus ir čia matyt pakybo klausimas koalicijos. Nes Kuodis yra deleguotas Laisvės partijos. Viena iš atsakomybės nešėjų už ekonominę situaciją Lietuvoje yra ekonomikos ministerijos vadovė, o jinai to pačiu yra ir Laisvės partijos pirmininkė. Jinai kryto kryžium, kad maniškių judinti negalima ir manęs irgi, nes grius koalicija. Ir tada pradėjo ieškoti visi kaltų, ką dar būtų galima atleisti. Tada, reiškia, Gabrielius Landsbergis sako, aš galiu atsistatydinti, jeigu reikia. Ir iš karto pasidarė aišku, kad neatsistatydins, nes niekam nereikia. Visi turėtų prisijinti atsakomybė ir finansų ministerija tame tarpe, ir Lietuvos bankas, ir šita premjerė tame tarpe. Jie bėgiojo lakstė, tada, reiškia, jau net buvo pradėję sviruoti visai vyriausybės pamatai, premjerės pamatai, ir atėjo į Seimą senelis anūko,
visiems davė pilos ir visi vakare priima sprendimą po tos pilos, sako, tai tada viskas gerai, čia visi dirbo labai gerai, išskyrus... Ta, kuris tikrai dirbo gerai. Kuris tikrai dirbo gerai. Ir spauda juokingiausia, kad sako, nu, matot, kaip jisai va čia, jisai, o visi kiti, reiškia, yra šaunoliukai tokie. Nu, keista situacija, bet vertinant šitos vyriausybės visus darbus, jau iš tikrųjų nestebina jų nekompetencija ir iš tikrųjų, nu, bent jau man taip atrodo ir net ir spauda išsprūsta kartais toj sisteminiai spaudoj, kad tokios nekompetentingos vyriausybės mes neturėjom per visą nepriklausomybės laikotarpį. Ir išsilavinimo prasme, ir apskritai. Aš tiesiog priminsiu, kad kažkada prezidentė Dalia Grybauskaitė sakė čia, kas nemoka anglų kalbos apskritai, net negali pretenduoti ministrus, o turim ministrą Anušauską, kuris rusiškai vos kalba. Jau apie anglų kalbą aš jau nekalbu, jau reiškia. Ir kad ekonomikos ir inovacijų ministerijos vadovė Armonai, tai yra tokia bakalaurė, tokio... Nu, to prasme, vos porą metų pasimokęs, jinai technikumą, kaip seniais laikais baigusi. Ne, bakalaurė yra teisingumo ministrė, va čia tai... Bet ir Armonai tai yra bakalaurė. Man atrodo, kad jinai yra baigus. Ne, aš pasižiūrėjau jos. Jinai baigus Tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutą yra bakalaurė. Ta prasme, ir Dobrovolskai irgi yra bakalaurė. Ir jinai priima advokato, priesaikas. Kurie visi yra magistrai. Kurie visi minimum magistrai. Taip. Taip. Ir čia yra, ir nurodymus gali duoti, ir teismam vadovauja, ir kalėjimus, reiškia, tikrina ir kontroliuoja. Vadovo kompetencijos yra, nu, aš va šito nesuprantu. Ta, ką, kaip sakė, buvęs premjeras Saulius Skvernelis, kaip pamatė tos vyriausybės sąrašą, kad sako, su tokia komanda aš laivu neplaukčiau, net kaip keleivis. Tai... Jo, logiška, laivą paskandinti. Nu ir dabar metai laiko matom, reiškia, kad tas laivas yra skandinamas. Aš dar norėčiau truputėlį, reiškia, iš tos teisinės pusės, reiškia, pakalbėti, reiškia, kad visa dabar spauda taip lengvai bandė mesti šešėlį ir prezidentui. Ar prezidentas visam šitam skandale ir sprendime jo kažkokių sprendinių galėjo turėti įtaką pagal savo kompetenciją? Žiūrėkit, pagal konstituciją už užsienio reikalus, užsienio politiką yra atsakingas prezidentas. Na, tai visi ir pradėjo sakyti, aha, tai čia vat sankcijos yra ten Europos Sąjungos, JAV, tačiau visiška prezidento kompetencija, ten vyriausybė tik papildinys. Tai palaukot, atskirkim du dalykus. Sankcijų priminėjimo procesą, kai yra važiuojama, deramasi, tariamasi, kokių čia tų sankcijų dabar šiuo atveju reikėtų, tai taip, čia yra prezidento kompetencija, visiškai sutinku. Jis ir važiavo, ir tarės, ir kartu su vyriausybė, aišku, bet taip, čia yra prezidento. Bet jau vat, kai tos sankcijos yra priimtos ir jos pas mus viduje įgyvendindamos, ypač dėl vienos labai konkrečios valstybės valdomos įmonės, tai čia dovanokit, prezidentas nieko negali duoti nur jokio nurodymo Lietuvos geležinkeliai prezidentas yra visiškai ne prie ko. Prezidentas čia galių visiškai neturi, o galės, kaip sakau, akcininko teisės įgyvendina susisiekimo ministras, už sankcijų režimų įgyvendimą atsakinga užsienio reikalų ministerija, tai tas bandymas mešės šėlį ar ten sakyti, mūsiškai nekalti prezidentas kaltas. Nu, ne, prezidentas šiuo atveju, aš prezidento daug kur neginu, bet šiuo atveju dovanokit, prezidentas tikrai labai tolin, kad būtų bent prie kažko čia. Tai čia yra tai tiesiog bandymas, na, numes savo atsakomybę, ką ir pirmadienį matėm, tai yra nutekinamas dalis susirašinėjimų iš prezidentūros komandą, tai pažiūrėkit, va, čia prezidentas blogas. Na, tai yra bandymas sukti savo uodegą, apjuodinant kitus, kurie čia, nu, kaip ir ne prie ko. Tai tie politiniai žaidimai, jie nestebina, jie visą laiką tokie buvo. Ir visą laiką, jeigu mes pažiūrėjom, nu, jeigu žiūrėt per visą 30 metų nepriklausomybės laikotarpį, tai visą laiką visiems kitiems aukščiausius tos moralės, skaidrumo, reiškia, standartus kėlė, reiškia, konservatoriai, o patys
tos standartus vis laiką nuleisdavo žemiau plintuso, jeigu taip būtų galima pavadinti žargonu, bet iš tikrųjų ir dabar matom, reiškis, finansų ministrė, reiškis, susitepus, jos vyras, reiškia, už valstybinę žemę, jos skandalas, reiškia, jinai pati važiavo girta už vairo ir sako, nu čia jaunystės klaidos. Kreivys, reiškia, energetikos ministras, būdamas prieš tai ministru, savo įmonėj paskyrė milijonus ir sako, čia ne mano, čia mamos jo, čia mamos. Aš nežinojau, kad mama turi. Nu, ta prasme, bet iš posto jisai išlėkė. Reiškia, irgi susikompromitavęs finansiniam, sakysim, makliam, jeigu taip žargonu kalbėti. Anušauskas nemoka anglų kalbos ir apskritai, nu, jeigu jau taip kalbėti, kad anom vyriausybėm keliami buvo tokie reikalavimai, tai jis net negalėjo pretenduoti, tai apie bakalauros aš jau nekalbu, čia išsilavinimo stoka ir kompetencijos ir patirties stoka, apskritai ūkinės veiklos patirties stoka. Skuodis tas pats irgi štai, matom, susidirbo ir visi vaikšto. Ir visose tose sprendimuose politikos išsidirbinėjimo ir demagogijos tiek daug, bet nėra kompetencijos. Tai per metus laiko valstybė skolą padidino vos nedvigubai, įmonių uždarytų visa krūva, virš 500 vežėjų įmonių iškeliavo iš Lietuvos. Į Lenkiją, jau kitur. Dabar net praeitą savaitę paskalbta, kad ir saulės modulių gamyklą iškelia į užsienį. Laikinai. Nu, ką reiškia laikinai iškelia gamyklą? Tai kokios gali būti pasiekmės Lietuvai štai, nu, kariaujant ir su kinais? Va taip netikėtai? Na, aš visada turėjau tą prasme tokį požiūrį, kad na, užtenka vieno karo. Mes kariaujam su Rusija, nu, tai gal tą karą ir laikykim. Tai ką mums reikėjo atidarinėti naujus frontus su Baltarusija, kuri iki šiol buvo pragmatiškai neutrali, nes jai buvo naudinga tam su mumis turėti santykius ir tie santykiai, na, draugiški jie niekada nebuvo, bet jie buvo pragmatiški. Ta prasme, jo, buvo ir ekonominiai santykiai, ir diplomatiniai santykiai, ir kažkokių politinių santykių užuomazgos, ten buvo, ta prasme, reikalai buvo sprendžiami. Tam tikrose sferose buvo bendradarbiavimo, informacija apsikeitinėjimas vyko, na, viskas buvo kaip ir neblogai. Dabar mes atidarėm naują frontą su Baltarusija, tai nebeturim nei politinių, nei diplomatinių santykių su jie, jokių. Tai jeigu mums neduok Dieve kažkas, nu va, kyla migrantų krizė, nu kaip spręs, nu Minske su mumis niekas nesikalba. Nutupdė Lukašenką lėktuvą, Landsbergiui, Minske. Dabar kelia telefoną, gal antrasis koks nors sekretorius, kurio pagrindinė darbo funkcija sek dokumentus į papkę. Nu tai va, čia tokio lygio politiniai kontaktai. Toliau, dabar atidarėm dar vieną frontą su Kinija. Na, kai kas sako, nedidelė ta mūsų užsienio prekyba, nes ant Kinija ir toli, ir ten ta prekyba nedidelė. Tiksliau, importas, mūsų eksportas į Kiniją nedidelis, nu tai 300 milijonų, o importas milijardas 200. Taip, tai pusantro milijardos balansas. Jo, bet su Kinija yra toks niuansas, kad ta šalis turi ypač ilgą institucinę atmintį, ypač ilgą ir jį už tokius dalykus tikrai keršyje. Tai mes jau dabar gaunam tam tikrų gandų, kad Kinija tarp įvairias tarptautinės kompanijas, aišku, ne viešai, privačiai pradeda spaus, kad nu, ar jūs turit pasirinkti, arba dirbat su Lietuva, arba dirbat su Kinija. Tai vat, kai iš mūsų pradės išeidinėti investuotojai, nes jie nuspręs, kad jiem labiau apsimoka dirbti su Kinija, nu tai vat, tada ir pažiūrėsim. Tai, Dominikai, aš jau vat, ir paminėjau, saulės modulių gamykla iškeliama iš Lietuvos, paskelbė viešai, nes komponentus visus gauna iš Kinijos ir jie tiesiog, matyt, buvo priversti, bet to neįvardina, bet signalas labai aiškus. Valdininkai negauna komplektuojančių dalių, priversti pirkti per Lenkus trigubai brangiau. Ir čia tik pradžia, nes čia dar tas visas nu, konfliktas dar jisai neišsiplėtoja, bet vat, vakar jau kinai išsiuntė paskutinius darbuotojus iš ambasados iš namo ir pasakė, kad Lietuvos ambasada gali dirbti nuotoliniu būdu. Tai principe
Jau čia yra diplomatinių santykių kaip ir nutraukimas. Jo, iš esmės, na, nors užsienio reikalų ministras sako, kad ne, niekas ne, tik kinai nori pervadinti kažkaip mūsų ambasadą. Tai šiaip, vat, kas su šia valdžia, man atrodo, yra labai negerai, jie nenumato jokių žingsnių į priekį visų pirma. Antra, na, kaip tas bravūriškas lošėjas ateina į kazino ir viską statant vien olina stumia ir vat net nepagalvojo, kas bus, jeigu pralošia. Nu, va. Geras atvejis Lukašenka ir opozicija, aš atsimenu, ir Juknevičia neaiškino, tos trys moteris dabar nušluos Lukašenką. Čia Lukašenka paskutinės dienas skaičiuoja, aš jiems, o kas jeigu ne? Tikrai nušluos Lukašenkos dienos, jau suskaičiuotas viskas. Nu, matom, nušlavė. O mes viską pastatėm ant šlubo arklio opozicijos ir pralaimėjom. Ir va dabar srebėm pat. Toliau, dėl Taivano atstovybės, na, gerai. Buvo irgi planas, na, vat mes kaip ledlaužis praeinam, parodom, vat Taivano atstovybė ir tada kitos šalis mumis pasiekė ir tada kinai jau nebegalės pusiai pasaulio kerštauti. Tai yra, nu, negalės išimtinai mum kerštauti, nes, nu, ir kitos šalis bus tą pačios padarsio, su visu pasauliu gi nekariausi. Tai gavos taip, kad niekas ir mes vieninteliai ir likom. Tai vat mes dabar būsim tie kraštiniai, kuriuos kinai ir daužys keršydami. Nes kinam tai yra ypač jautrus klausimas ir jie tikrai nori parodyti, kas būna, jeigu jūs nesilaikot vieningos Kinijos politikos. Antra vertus, aš dar noriu priminti, kad Vytautas Landsbergis, būdamas tada aukščiausios tarybos prezidiumo pirmininku, pasirašė su Kinais tą sutartį, reiškia, kur pripažino teritorinį vientisumą. Tos pačios Kinijos, kai buvo mezgami diplomatiniai santykiai, dėl ko Kinai dabar pas mus spaudoja tas nutilimą, bet Kinai labai aiškiai akcentuoja. Mes ne šiaip nutraukiam diplomatinius santykius ir atšaukiam savo ambasadorių, nes jūs pažeidėt mūsų bendrą pasirašytą sutartį. Ir sutartį pažeidžia anūkas. Va čia yra reiškia keista, o senelis gini pusę žodžio dėl to, kad anukas jo pasirašytą sutartį pažeidžia. Ir kinai turi, nu, sakykime taip, prieš tarptautinę bendruomenę jie turi svaro argumentą. Jie sako, vat Lietuva pažeidė, tai mes, nu... Dar vienas svarbus momentas šiuo aspektu, gerai, mes einam pripažinėjom Taivano nepriklausomį, o pats Taivanas save yra paskelbęs nepriklausomą valstybę, nes kiek man žinoma nėra. Ne. Nėra. Tai va, pats Taivanas savęs nelaiko nepriklausomą valstybę. Jie ten kiek man žinoma, keičiantis valdžiom, ten įvairiai ta politika kinta. Vieni nori, jie tinka priimti kinų valdžią ir būti maždaug Honkongo statusas, tai yra, kai viena šalis dvi sistemos, tai ten būtų viena šalis trys sistemos, tai yra didžioji Kinija, Honkongas ir Taivanas. Kiti jau bando siekti tos nepriklausomybės, bet jos ir nepaskelbia, taip, nu, va, tiesiog ateik į deklaruok pirmą. Aš esu nepriklausoma valstybė, Taivanas kelbiu save nepriklausoma valstybė, atskira nuo Kinijos, su sostinė ten Taibėjumi, su diplomatiniam atstovybė. Tai jie to nėra padarę. Lygiai tas pats ir su Baltarusija. Mes čia einam demokratizuoti Baltarusijos, atvesti juos už ranką į rankos Europos Sąjungą. O jie patys ar nori? To, kas nors, nu, yragi padaryta, Britai darogi tyrimus ir ko nori, va, ta prasme, ko nori Baltarusiai. Bet Baltarusiai, ta prasme, nori visų pirma, didžiausią dalį nori neutraliteto. Tai yra, kad nebūtumėm nei Europos Sąjungoje, nei Rusijoje. Antroji dalis nori didesnės integracijos su Rusija ir tik trečioji mažesnioji dalis didesnės integracijos su Europos Sąjungoje. Antras, koks yra dabar labiausiai, nu, norimas prezidentas? Tai pirmas yra Babaryka. Tai Babaryka yra Rusijos Gazprom banko Belarusijos padalinio valdybos pirmininkas, nu, visiškai su Rusija nesusiję žmogus, žodžiu, Kremlius čia visiškai ne prie ko. Antrasis yra Lukašenka, tai Lukašenka iš principo vis dar tinka Baltarusijos liaudžiai.
O mes dabar norim, kad čia bus vat, vakarietiška demokratija, eis jie į Europos Sąjungą, kaip buvo vyko tie protestai, ar jūs bent vieną Europos Sąjungos vėliavą matėt, gal ir buvo, bent aš jau šta... Ne, buvo balta, raudona, balta. Ta prasme, jo, vat kaip buvo Ukrainoje Maidanas, tai ten kas antra vėliava buvo su Europos Sąjunga iškelta. Ir būtent tas Maidanas ir kilo dėl to, kad Janukovičius atsisakė pasirašyti asociacijos sutartį su Europos Sąjunga. Tai čia tas ir buvo pradžia, būtent dėl didesnės integracijos Europos Sąjungos, tai Maidaną remti buvo bent jau, nu, supranti, kad tie žmonės nori to, ką tu įsivaizduoji, kad jie nori ir nu, kad gali tą paremti. O mes įsivaizduojam, kad Baltarusiai nori demokratijos, Europos Sąjungos, žmogaus teisų, demokratiškų vertybių, jie galbūt nori naujo geresnio batkos, nes senasis jau atsibuoda, nors dai ne iki galo atsibuodas, nes irgi labai dar populiarus. O vat, nu, vat, nori babareikos, gal didesnių, geresnių santykių su Rusija. Nes... Ir iš tikrųjų, man irgi dabar, vat, kaip pasakėjai, man irgi iš tikrųjų klausimas, o kiek Baltarusių remia tą vat, Cichanovskąją, kiek procentų ten vat, gauti? Mažai, kad... mažai. Ir kiek jie įsivaizduoja, nes Lietuva paskelbė ją prezidentę. Tai Latvija, Estija atsisakė tą padaryti. Reiškia, mes vėl likom kaip durneliai. Reiškia, mes čia manom, kad jinai prezidentė. Aš neteko man tokios praktikos matyti pasaulį, kad kita valstybė sakytų, jūsų prezidentas yra va šitas. Ir mes paskelbėm jį ir dabar jūs jį priimkite. Nu, kiekviena valstybė turbūt... Ar ten diktatoriška, ar demokratinė, sakytų, jūs gal nesikiškite mūsų reikalus, nes čia mūsų reikalas, mes išsirinksim vienaip ar kitaip. Jau lab, kad jeigu procentai rodo, kad tai yra babarika, nieko bendro su Cichanovskaja neturintis, reiškia kitas kandidatas, tai čia mes iš viso atrodom tokie pasimetę erdvėj. Man, kaip pasakai, kad jie neskaičiuoja į priekį ir, kaip sakyt, stato all in, reiškia, kaip kazino, viską ant vieno, reiškia, ar kliuko ant vieno numerio deda, ar vienos, net ne vienos spalvos, ant vieno skaičiaus tiesiog deda. Tai man panašu, kad jie ir net nevertina, net neprognozuoja atsakomybės, kokia jų atsakomybė bus už pasekmes ir kokios pasekmes laukia mūsų. Tas pats ir kinų atžvilgių, ir Baltarusijos atžvilgių. Matot, pasiekmes, tai mes apmokėsim, o valdžia tai gauna straipsnius BBC, CNN, ten vat Landsbergis buvo pavadintas drakonų žudikų, kiek tų drakonų nužudė, aš tai nežinau, nes negirdėjau nei vieno, kad būtų nužudęs, nu bet va, gali puikuotis. Po to sklando gandai politikų. Aš atsiprašau, kad truputėlį pertrauksiu, bet šitoj vietoj kaip sakyt, nuo seno, reiškia, būdavo vis laiką, jeigu yra kažkoks vaikas, nu, ta prasme, su paauglyste, ne su vaikyste, būtų galima sulyginti, koks vaikas, kur nesuvokiantis, reiškia, ką jisai daro, ir silpnesnis, ir kvailesnis, tai protingesni visiems sako, ai, kaip mesk akmenį langą, va ten, tas, bum, išdaužė, koks tu taiklus, koks tu kietas, varyk dar, brr, koks tu, ai, tu pats kečiauti, brr, o kaip ateina policija, op, į už rankučių, visi sako, durnius kažkoks, jisai dėzau, čia langus išdaužė, mes jam sakėm, susto. Tai čia lygiai taip pat, jį vadina drakonų žudikų, bet kai ateis, reiškia, pasiekmes, o jos jau ateina, tie sako, nu, žinai, tu čia pat prisikalbėjai. Bet tai palaukit, jūs mane vadino drakonų žudikų. Pirmą kartą girdim. Ten žurnalistai, tai jie durniuoja. Vat čia ir mes taip durnai, taip bukai prieš visą pasaulį atrodo, kad čia tiesiog, nu, kvailių valstybė realiai. Daug į kosmosą ruošiasi skristi to pačiu ekonomikos ir inovacijų ministrė ir panašiai. Kaip galima dabar, kaip dabar išsirutuliuoti su tais kinais? Nu, reikia ir veidą išlaikyti dar savo. Nu, vis tiek nu, dabar ateis ir sakysi, oi, atsiprašau, suklydom su to taivaniečių tą atstovybę. Ten ne Taivano, ten taivaniečių atstovybė, bet nežiūrint to, kitos valstybės atidarinėjo tik Taibėjus. Ta, Taibėjus, reiškia, atstovybės, kad neįžeisti, reiškia, tos... Tos, yeah. Kad tai mes lygiai tą patį galėjom padaryti ir kinai tas Taibėjaus atstovybės nu, toleruoja. Nu, gal labai nesidžiaugia, kad jos, bet to toleruoja, sakykime, nesiima kažkokių sankcijų. O va, tai jau atidarom taivaniešam, tai reiškia, mes jau pripažįsim kaip ir Taivano nepriklausomybę ir kurios jie patys... Taip, kurie patys nežino, kad jie nori nepriklausomybės, ja. Mes sakom, jūs norit. Jo, ja, jūs norit ir, na, tokiu būdu, tokias įdomias situacijas ir gaunas. Nu.
Ne, nežinau, kuo tai baigsis, gali. Aišku, yra kitas niuansas, kad, nu, kaip čia yra pasakomas, girtam ir velnės pagalbė padeda, tai dabar patikinė turi didelių problemų ekonominių, jos didžiausia nekilnojamo turto, viena didžiausia nekilnojamo turto vystytojų visiškai prasiskolinusi žlunga, dar 10 vystytojų ant bankroto ribos, o ekonomikų, tai yra nekilnojamo turto vystymo sektorius, ten trečdalį BVP beveik sudaro 29%. Tai tikėtina, kad Kinai gali turėti pas save vidui didelių problemų ir galbūt tada mes jiem būsim 25 vietoje jų problemų sąrašė ir kažkaip, nu, bent jau tam kartui užmirš. Arba bent jau tas jų kerštas netrodys tiek baisus, kai jie patys ten jau vidui turės didžiulį ekonominių problemų, tai gal tada ir tarptautinės korporacijos galvos, kad ai, gal ta Kinija ir netiek jau baisi ir mum ir svarbi. Bet, nu, va sakau, čia ant to galim statyti, kad, nu, gal pavyks kažkas. Bet čia savęs godimą galbūt. Tai, nu, va sakau, gal girtam, va, velnės pakiš pagalbę kažkur, kur mes jau vošimės ten. Tai gerai, tai, Dominikai, tai kurį ministrą dabar prigirdit? Premjerę prigirdit, kad, nu, mums visiems lengviau. Jinai suprantu, reiškia, ten highway to hell, reiškia, jai vienintelis principas, tai jai pagalbės nereikia. Jinai to hell eina, reiškia, pilna koja ir visus mus veda iš paskos. Tai čia, nu, sakykim taip, laukti girtos pagalbos, aš gal taip, nu, užsienio politiką gal taip nevertinčiau. Reikėtų to tolerakiškiau ir apskritai. Aš tada klausimą kitokį. Iš teisininkų pusės vis tiek, jūs bendraujate teisininkų bendruomeniai, man tada klausimas kitoks. Mes čia matom, kad jie toliau savo nosies nemato. Jų kompetencija iš tikrųjų kelia daug klausimų ir visi jau mato, kad principe net ir klausimų turbūt net nėra. Jie nekompetitingi. Ir kur einam mes? Bet ar Lietuva turi kažkokią strateginę kryptį, ar mes matom, tai va, kur būsim už 15-20 metų? Tai va, strateginės krypties mes niekada neturėjom iš tikrųjų kaip valstybė, kad mes gan, kiek tų buvo koncepcijų prirengta, kiekviena valdžia vis rengdavo kitą, tai Lietuva 2025, Lietuva 2030, Lietuva 2050, bet kiekviena valdžia vis keičiasi, vis tos koncepcijos nuos ir to va, krypties va, tokios kaip ir ne. Po to, kai stovėme Europos Sąjungą, NATO, va tada turėjom krypti Europos Sąjungą ir NATO. Ir euras. Ir euras. Nu, va, tą viską padarėm ir dabar, nu, mes jau čia, kaip ir viską, kaip valstybė esam jau gyvenime pasiekus, jau dabar galim mėgautis, kaip sakant, mėgautis gyvenimu, nu, aš nežinau, nu, kažką tai. Aišku, verslas dirba. Ir ačiū Dievui, kad verslas dirba, tai jis mumis, va, ir neša. Bet, gerai, Dominikai, verslas dirba, bet štai, iškelia, reiškia, Saulės modulių gamyba, kur dabar jie vis populiarėja, iškeliavo iš Lietuvos transporto įmonės. Tai verslų irgi daro strategijos ir aiškios krypties ir pastovumo, ekonominio pastovumo, mokesčio prasme pastovumo, nebuvimas, verčia priimti sprendimus, palikti Lietuvą ir, reiškia, ir mokesčiai iškeliauja kartu. Viskas dažniausiai į Lenkiją. Net didžiausias mūsų vežėjas Girteka paskelbė, kad iškelia savo transporto, didžiausią darys Europoje transporto bazę Lenkijoje, o ne Lietuvoje. Nors šią plėtrą vystė jie pakankamai aktyviai. Tai su to verslu irgi. Aš kalbu, vat, ta prasme, ar teko kada nors iš kurio nors premjero, ne tik šita. Šita tai aš jau kaip sakyt, highway to hell ir daugiau nieko jinai nesupranta. Kinai aiškiai sako, mes esam didžiausias pasaulio gamintojas, mes siekim to, mūsų tikslas paimti visų gamybą, jūs pasidarysit visi pirkėjai ir mes va taip, reiškia, suksimės. Ir jie principė turbūt per kokią 20 metų tą ir pasiekė beveik. Visi kiti pasidarė, nu, priklausomi nuo jų, tam tikrą prasme. Net ir investavo, reiškia, į Afriką labai didelius pinigus, ten išteklių ieškodami. Jie turi labai aiškią kryptį. Mes, va, kaip sakė, turėjom NATO, Europos Sąjungą, eurai, ir kas mes nori būti, turizmo šalis, gamintojų šalis, ne, gamyba greunama, prekybos šalis, ne, logistikos
hubas, taip sakyčiau, kuris iš tikrųjų galėtų būti, nes yra neužšalantis uostas, geležinkelis, bet taip dabar daužomos visos tos infrastruktūros, pas mumis net transporto infrastruktūra visus 30 metų nevystoma. Mes neturim netgi autostradų nei su Lenkais, nei su Latviais, su Vakarais neturim autostrados mes. Ta prasme, keliai susisiekimo geležinkelis, va tik dabar Rail Baltica taip nugaminam ir sako, toj važiuosim į Varšuvą, toj jau per kokias 7 valandas. Tai čia juokinga, kai 300 ar 400 km 7 valandas, tai... Su automobiliu 6. Tai apie ką kalba? O atstumas, pavyzdžiui, nuo Kauno yra 300 su kapeikom kilometrų, tai kol bus 400, tai jeigu būtų autostrada, tai sakysim taip, 4 valandas. Ir tai būtų susisiekimas, ta prasme, tarp dviejų valstybių. Beje, Lenka jau su autostrada beveik atkeliavo iki sienos. Lietuviai stovi. Turiu duomenis labai aiškius. Lietuva per nuo 90 metų pastatė 100 km autostradą. Truputį daugiau ir 100. Lenkai, ta prasme, duomenis tokia. Lietuva 90 metais turėjo 280 km autostradų, Lenkai 300. Lenkai dabar turi virš 4000 km autostradų, mes turim 400. Ir infrastruktūra transporto neišvystyta, nevystoma specialiai, taip sakyčiau. Mes negalim netgi skaityti to logistikos hubų. Nors turim didžiausią oro uostą Kaune krovininį, kur gali leisti didžiausią neužšalantį uostą Klaipėdą. Turim geležinkelius dar nuo sovietų išvystytus. Dabar bandom Rail Baltica ilgai daryti, kas irgi labai keista. Ir galėtumėm čia tos krovinius skirstyti. Ir mūsų transportininkai, vežėjai, buvo užėmę pagrindinės pozicijas ir dabar turi stiprias labai pozicijas Europai, krovinius vežiodami rytai vakarai. Nes tokie mes gauname universalus, moka rusų kalbą. Mokam angliškai. Taip, moka angliškai, vežiojom. Kai kas ir lenkiškai moka, kai kas ir vokiškai. Vokiečiai ten kiti bijo į tą Rusiją važiuot. O čia mes važiuojam tos krovinius rytai vakarai stumdom ir iš to būtų galima uždirbti ir kaip rodo Gritekas, ten sakysim, Hegelmano, visokių kitų tų, reiškia, vežėjų pavyzdžiai. Bet ir tas stabdoma ir niekas nesako, kur mes dabar, kas mes čia greičiau augintojai bus? Irgi ne. Landai jau pasijėmė. Tai kur mes einam? Paprognozuokim, gerai, jūs turite vis tiek daug bylų įvairių, jūs sakėte ir civilinių ir kokių. Kaip jūs manot, kur mes, kas mes busim po 10-15 metų? Na, sunku pasakyti. Iš tikrųjų, va, to strateginio tikslo pas mumis ir nebėra. Galim pažiūrėti, pas mumis strateginės, va, pavyzdžiui, ūkio šakų, kiek yra 20, man atrodo, ir žemės ūkis, ir viskas. Mes kiek, praktiškai kiekviena ūkio šaka mums yra strateginė, prioritetinė, gerai, kai turi 30 prioritetų, tai reiškia, prioritetų tu neturi. Jo, aš tai sakyčiau, ką būtų galima padaryti ir kur mes esam ypač stiprus, tai yra medicina. Mes turim gerus gydytojus ir pas mumis važiuoja turtingi ir iš Rusijos važiuoja turtingi ir netgi vakariečiai atvažiuoja ypač. Mes turim vėžio centrą, kurių daug pasaulį nėra. Tai reiškia, mes galim gydyti sudėtingiausias onkologijas. Ir tai yra didžiulės pridėtinės vertės paslaugos ir kurių lengvai neiškelsi, nepaims. Gerai, Girteko nusprendė, išsikėlė į Lenkiją, viskas, Girtekos nebėra. O va čiagi visa infrastruktūra, visi gydytojai, tu neiškelsi į Lenkiją. Ne, nusprendžiau, kad, pavyzdžiui, tą kliniką darysiu ne Vilniuje, o Lenkijoje. Gerai. Ne, taip paprastai nebus. Jo, taip, po to mes esam geriausi pasaulio lazerių gamintojai. Toliau, tai va tas kelias rytis pavysi, kur yra ypač aukštos pridėtinės vertės. Pažiūrėkit Liuksemburgą. Žinot Liuksemburgą, visi ko gero žino, kad tai yra turtingiausia Europos Sąjungos valstybė. Ką jie padarė, kad jie tokie tapo? Jie padarė teisingai lygiai vieną dalyką. Pas save išvystė infrastruktūrą įvairių investicinių fondų, investicinių bankų ir ten yra va tas hubas, kur jie visi
telkėsi ir vat iš to gaunas turtingiausia Europos Sąjungos valstybė, didžiulės pajamos vietos gyventojų, didžiulė ekonomika, nors ji maža, iš visiškai mažytą šalelį, bet padarė vieną teisingą dalyką. Mes esam šiek tiek didesni, bet nu, mums užtektų dviejų dalykų teisingai padaryti, kad mes irgi pradėtumėm gerai gyventi. Bet, nu, padarykim medicinos hubą, padarykim lazerių hubą, nu, ir va, to jau užteks, nu, įsivaizduokit, koks nors, nu, pavyzdžiui, vienas mokslininkas, kuris sugeba išradinėti vaistus nuo vėžio, ko gero sukuria pridėtinės vertės tiek, kiek 10 tūkstančių šiaip darbuotojų. Tai va, va tokios aukštos pridėtinės vertės, o mes vėžio centrą tai turim pas save ir jis tikrai geras. Tai padarykim, vystykim, reklamuokim pasaulį ir gyvensim gerai. Daug nereikia, ta prasme, nesikoncentruokim į tris, mes ne JAV. JAV gali koncentruotis į 30, 50. Da, jie didesni už mus čia. Jo, o mes padarykim, nu, porą dalykų gerai, bet kad taip gerai, kad mes galėtume pasakyti, kad vat, mes čia geriausi. Dėl lazerių galim jau tą pasakyti, dėl medicinos dar negalim, bet galime tą investuoti ir mums jau net taip jau ir labai daug trūktų kito. Tai ne iki Marso nuskristi. O į va tą padarę mes visi Lietuvos žmonės galėtumėm gyventi jau gerai. Ir... Bet aš dar kitą tokį trumpai, reiškia, vat, teisininko norėčiau paklausti. Ar jums netrodo, kad Lietuva tiesiog praranda savo identitetą kaip Lietuva ir globaliam tam pasaulyje jinai kasdien nyksta? Pasakysiu pavyzdžių. Buvo Vilniaus Gedimino technikos universitetas, patapo Vilnius Tech. Nu taip, išnyko Gedimino, reiškia, buvo Lietuvos, pabrėžiu šitą žodį, Lietuvos žemės ūkio universitetas, patapo be Lietuvos Stulginskio universitetas, tada Stulginskis susiasimiliavo su Vytauto didžiojo universitetu ir įsilėjo į aną ir jau nėra. Ir Lietuvos žemės ūkio akademijos nėra. Lietuvos veterinarijos akademijos nėra. Lietuvos sveikatos mokslo universitetas dar biški yra. Ir vis tas žodis Lietuvos va taip traukiama, braukiama, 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 braukiama. Vaikinai, merginos, moksleiviai nemoka lietuviškų tautinių dainų. Kalba matoma kalbos inspekcijos, aiškiai, įtaka susiaurinta iki tiek, kad jie gali sėdėti gauti algas ir tylėti. Netgi Laisvės partijos vienas iš tokių veikėjų be išsilavinimo, tiesa visiško, nors gyrėsi, kad jisai baigęs tris aukštosius, apgavo reiškia rinkėjus, Gediminas Jaunius pasakė, kad mes Lietuvių kalbos komisiją apskritai panaikinsim, nes čia nereikalingas daiktas. Ir jie, o taip žingsnis po žingsnio, mes naikinam pamatinius dalykus. Ta Lietuva padarys kas? Kas čia bus tada? Ne Lietuva? Aš manau, kad taip, iki šiol ta tendencija tikrai buvo ryški, bet manau, jį po truputį pradeda gręžtis atgal. Nu, galim pažiūrėti. Lenkus, vengrus. Tai tengi irgi buvo visiškai kairiųjų liberalų valdomo šalis, bet kai jie prisidirbo rimtai, tada atėjo jau rimtos partijos, kurios pradėjo vykdyti kardinaliai priešingą policiją. Tai... Airijoje beje tas pats, aš galiu pasakyti pavyzdį, prieš gal turbūt kokius 6-7 metus aš ten koncertavau, Šiaurės Airijoje, ne Dublinė, ir su vietinė Airija šnekėjau, jinai sakė, Dublinė, pavyzdžiui, airiai nemoka airiškai. Ir jie labai susirūpino, kad anglų kalba pradėjo dominuoti ir tada vėl grįžo, reiškia, kaip sakai, liberalus pakeitė, reiškia, kiti politikai, kurie padarė netgi tokio, kaip sakyt, skatinimą. Tie, kas išlaiko egzaminus airiškai, jie gauna papildomą balą stojant į universitetus. Ir labai daug jaunolių vėl pradėjo grįžti prie airių kalbos, kad mokintis airiškai, tai toks ir patriotizmo tokia nauja banga, ir airiai sako, ir vėl pradėjo mokintis liaudies dainas, ir apsisuko tą plokštelę, nes jie pamatė, kad principe jaunų žmonių vos 30% reiškia, mokėjo airiškai. Dabar apsisuko plokštelę ir grįžo. Bet pas mus kol kas dar plokštelė važiuoja į tą, reiškia, viskas gerai, kaip sakė Oželytė, Lietuvos po 100 metų nebus ir mes visi galim džiaugtis. Taip ir turėtumėm džiaugtis.
Manau, aš manau, bus atviri. Bandė mumis ir carai nutautinti, bandė ir... Ne, carai bandė, jo. Ne, ir sovietai, sovietai beje gudriau bandė. Jie taip mokykitės tą lietuvių kalbą, jo nedrausi, mokykitės. Buvo ir mokyklų, kur lietuvių kalba net buvo sustiprinta. Bet visat buvo sakoma, nu, kam jums tos lietuvių kalbos reikia? Nu, jūs net į Latviją nuvažiavus su savo lietuvių nesusi... Vat rusiškai tai per visą sajūzą gali susi... Ir ne tik, jie sakydavo, kad visam pasaulį gali susikalbėti, ne va, tai rusiškai. Nu, ir, visur buvo, ir visur šalia buvo rusiškai, visur šalia rusiškai, taip. Gatvių pavadinimai, bet kokio popierį. Ir taip vat jie, aišku, gudriau darė. Bet aš tada dar pabaigai jau visai laidos noriu paklausti, reiškia, tokį, nu, sakysim, iš kitos operos jau klausimėlį, reiškia, vat, šitos vyriausybės likimas, nu kaip būtų galima paprognozuoti? Jie jau per metus laiko spėjo šitaip susidirbti, vėl grįžtant prie šito ministro. Kai kas sako, kad jie dar išsilaikys iki pavasario, kai kas sako, kad ir pandemija baigsis pavasarį. Tiesiog skaičiau rezervo banko, JP Morgan banko prezidento pasakymą, kad visos priemonės pasiteisino ir kovo balandžio mėnesiais pandemija baigsis. Jau tai buvo pasakyta, reiškia tokio, nu, sakysim, labai įtakingo žmogaus pasakytos prognozės. Tai ką tada, su kuo kariaus, ką tada darys šita vyriausybė? Ir kuri galva, nu, sakykime taip, pirma lėks? Nes vis tiek lėks kažkas, dreba viskas. Viskas jau... Šiaip įprastai sakyčiau, kad pirma galva turėtų lėkti ministro Arūno Dulkio, nes jis turi tų savybių, kurių nereikia dabar sveikatos apsaugos ministru būnant ir neturi jokių savybių, kurių reikia. Bet kadangi Šimonytė už jį jau asmeniškai laidavo, tai jo kėdė yra ko gero saugiausia visoje vyriausybėje, nes jeigu jį nuspręstų patraukti, tai, žodžiu, prezidentas įgautų didžiulę kuokį ir pasakyt, kad vat, ašgi sakiau, kad jum jo nereikia, va čia tu laidavai, tai va čia tavo kaltė. Aišku, kaip sakyt, iš principo pats Dulkys galėtų ir pats atsistatydinti, bet kaip matom, tokio principo jis neturi. Nu, tai šiaip vėl nežino, kas čia galėtų taip jau lėkti. Ir apskritai ta pati vyriausybė, žiūrėkit, pati valdančioji dauguma yra menka. Matematiškai menka. Matematiškai menka ir ten nesutarimų yra labai daug. Jo, dabar žiūrėkit. Bet patys konservatoriai pareikalavo Pavilionį išdrėpti, jį palaikys turbūt ir Laisvės partija, tada, va čia jau. Tai va, jeigu Pavilionis išsidrėbė ir žinant jo asmeninės savybės, kad nu, jis yra labai savim patenkintas žmogus, labai savim besididžiuojantis, kažin kaip jis sugebėtų nuryti tokį pažeminimą, kurį jam dabar padarė. Tai ar jis liks toj frakcijai klausimas, gali būti, kad nu... Įsižeis ir išitrenks durim. Toliau... O jie turi daugumoje tik 72, reiškia... Ne, 74 turi, minus Šmilytė, tai būtų 73. Tai toliau yra, kaip matom, dabar vyksta žiežirbos tarp Palangos mero ir vidaus reikalų ministrės, tos pačios partijos nariai, nes ten šiaip skandalas jau buvo iki rinkimų, ten šiaip netai pavyko užglaisyti, nes jau pats skyrius ruošęs pasitraukti. Dabar to žiežirbos vyksta, tai klausimas, ar Palangos meras nepasitrauks ir ar kartais neįsives Palangos vien mandatininko. Nes ten skyrius yra 100%, ten 20 metų Palangos mero laimi konservatoriai ir vienmandatininkas irgi būna iš Palangos konservatorius. Ten, kai dabar ta apygarda pervadinta, bet nu didžiulė. Jo, biškai pakeistos ribos, bet esmė. Jo, tai va, čia gali ir tada, kas lieka 72, tai reiškia absoliutus minimumas. Vienas susirga, vienas komandiruoti, tu jau sprendimų nelabai bepriminėjai. Negaliu priimti. Jo, tai kiek pati vyriausybė, toliau yra kitas klausimas Laisvės partija. Nu, kiek jie gali toleruoti tai, kad jokių jų pagrindinių programinių nuostatų nėra priminėjama. Kiek jie gali toleruoti tai. Tai ta prasme, jeigu jie taip sulauks ir kitų rinkimų ir ateis su nuliu pas savo rinkėjus, tai rinkėjai, aš jau paklausau, tai palaukit, tai mes už jumis balsavom, žadėjot, kad ten per 100 dienų bus partnerystė, ten narkotikai bus irgi, ten gal per 200 dienų.
O tai nėra nei partnerystės, nei narkotikų ir nei kokios Stambulo konvencijos. Bet, tai Dominikai, va šitą vietą norėčiau paprieštaut truputėlį, nes Laisvės partija iš tikrųjų taip viešai nedeklaravo narkotikų ir partnerystės. Jie deklaravo laisvę, mes visus ribojimus nuimsim. Jie tiesiog išdūrė. Ir krūva žmonių, dabar žinau, ir rajonuose, kurie sako, koks aš durnis buvau, kad aš už jūs balsavau. Aš netgi realiai... kelias Laisvės partijos narės pažįstu. Narės, net ne rinkės, o narės, kurios ten dabar apie tą partiją be rusiškų žodžių negali kalbėti. Tai tokių žmonių yra daug. Ta prasme, ir aš žinau, ir Vilniuje krūvo žmonių, kurie sakė, aš buvau aktyvus ir palaikytojas, ir išsilavinusių žmonių, kurie dabar apsisuko visiškai priešingą pusę. Tai jų politinė perspektyva yra nulinė. Reiškia, antra vertus, jeigu, kaip tu sakai, pasidaro 72 ta dauguma, koalicijos partneriam mažesniam, tai pačiai Laisvės partijai ir liberalam, atsiranda galimybė labiau šantažuoti ir sakyti, nu mes leisim savo frakcijai balsuoti laisvai. Nu ir nepakėlė porą rankų kažkas. Pas mumis, sakysim, nu, Alekna, nors jisai, sakysim, ten nu, balsuoja, bet koks nors kitas liberalas Pranckietis, pavyzdžiui, sako, o aš ne. Pranckietis beje ir nepalaikė. Ir viskas. Ir viskas, ir klausimas uždarytas. Ir... Tai dabar, vo, jau žiūrėkit, vos biudžetas priimtas opozicijos balsais. Tai yra, vienas balsavo už Vinkus, keturi darbiečiai registravos balsavimą. Tai va, jeigu tie penki būtų išsitraukę kortelės, kaip ir visa kita opozicija, biudžeto nebūtų. O čia jau biudžeto nepriėmimas, nusiprašau, valdančiai koalicija jau būtų absoliuti tragedija. Jau. Tai Vinkus, reiškia... prabalsavo už. Vinkus prabalsavo už, o keturi darbiečiai kišo kortelės. Reiškia, darbiečių opoziciškumas toks yra iš tikrųjų nu, labiau apsimestinis, nes jau žinom ir Aido Gedvilo atvejį, kaip reiškia, prezidento veto atmetinėjo, reiškia... Ne, jie pirmą kartą, kaip priminėjo, jis ten tipo neišsitraukė kortelės. Iš tipo neišsitraukė kortelės, jo. Tai jau čia tie žaidimai tokie reiškia, vyksta. Bet koalicija yra labai trapi ir, kaip aš sakiau, o kam konservatoriam ir liberalam palaikyti šitas iniciatyvas, jeigu partija yra mirusi, kam jums kasti save po narkotikais, nes visi supranta, kad tai yra blogis, kam jiems pakišinėti save po partnerystės įstatymų, kur irgi visi supranta, kad čia yra visiškai ne partnerystės įstatymas, o tiesiog paskau vaikų rekvizavimo iš tradicinių šeimų įstatymas realiai atiminės tos vaikus. Tai kam kišti save po tankų ir gazdinti rinkėjus, jeigu šitie liks kraštiniai? Nu, reikia balsų tos Laisvės partijos. Nu, patys, kaip ką tik ir kalbėjom, jie turi 11 balsų. Nu, tai dabar yra 74. Iš 74 atimkim 11, lieka 63, nu, tai mažumos vyriausybė. Bet o vat kai dabartiniai konservatoriai... Skvernelis atsirado. Oi, Skvernelis, tai tu jis... Irgi 11 ten turi. Skvernelis tikrai yra pakankamai strategiškai protingas, kad suskestančią valdžią nesusidėtų. Nu, sunkiai įsivaizduoju, ką Skvernelį turėtų pasiūlyti, kad jis sutiktų iš opozicijos laiks nuo laiko paremti vieną kitą sprendimą. Nu, tai gal ir ok, ten, nu, sakykime, kažką gal už biudžetą prabalsuosiu, gal ten, nu, jei ten mano pasiūlymus paimsit, gal ten už dar kažką prabalsuosiu. Nu, taip, ta prasme, gal aš kažkur paremsiu, bet kad aš eičiau jūsų valdančią koaliciją, kai jau, nu, reitingus pasižiūrėkit ten. Ir... O šitoje vietoje aš priminčiau 2K projektą, kai buvo Kirkilas ir Kubilius. Kubilius, reiškia, konservatoriai nebuvo koalicijoje, bet jie sakė, mes palaikom vyriausybę taip. Ir buvo kaip ir mažumos vyriausybė. Bet Skvernelis su savo frakcija atsiradęs kaip tik, kaip prasidėjo kibirkštis tarp koalicijos partnerių, tarp laisviečių, atsirado Skvernelis, kuris yra kaip ir rykštelė Laisvės partijai. Jeigu jūs neklausysit, mes pasiimsim Skvernelį. Čia yra labai aiškus politinis signalas ir Skvernelis, reiškia, neveltui čia atsirado ir aišku daug maškeno čia... Čia aš paprieštaraušiu Skvernelį. Nu, būčiau žiauriai nustebęs, jei Skvernelis eitus, ypač žinant jo asmeninės, ta prasme,
visas peripetės, kaip konservatoriai jam kenkė, kai jis buvo valdžiojo. Konservatoriai kenkė, žinai, Šimonytė su Morkūnaitė, reiškia, kėlė net interpeliaciją Navickui, reiškia, aplinkos ministrui, o po to ta pati Šimonytė, ta pati Navicka susidirbusi, susikompromitavusi, paskyrė žemės ūkio ministrui. Taip, taip. Tai čia šitoje vietoje, reiškia, spektaklis ir jų vaidyba, antra vertus, aš tiesiog norėčiau atkreipti ir paties, ir visų kitų dėmesį. Atkreipkite dėmesį, kaip į naujai kūriamą partiją reaguoja sisteminė spauda. Nei vieno blogo žodžio. Nei vieno blogo žodžio nebuvo nei apie Valinsko tautos prisikėlimo partiją. Vienas kitas blogas žodelis buvo apie atgimusius karbauskininkus, tai valstiečių žaliosius, kurie praėjo stipriai į Seimą. Ir nei vieno blogo žodžio apie Skvernelio partija. Nu, parašo taip aptakiai, bet realiai tai juos visus galima sudėti ant jų šunų, galima tiek sukarti ir ant Skvernelio buvusio premjero keliuką pamiršo, pamiršo buvusio premjero Algirdo Butkevičiaus įsidirbinėjimus, pamiršo Tomilino išsišokinėjimus ir nelegalių migrantų mėginimą nelegaliai kirsti sieną, nuvažiavo Seimo narys prastumti šeimą per sieną. Nelegaliai, ta prasme, pažeisti baudžiamojo kodekso. Ir čia nutyla taip pat, viskas taip pat. Kodėl? Sisteminė žiniasklaida nemato Skvernelio frakcijos nuodėmio. Ir Skvernelis dabar tiesiai šviesiai netgi atsistojo kaip teisuolis ir sako, šita vyriausybė bankrutavo su Šimonyte priekį. Ir visi išspausina pirmosios puslapės. Nes teisingai pasakė. Viskas tvarkuoja. Bet daug teisingų yra pasakymas, kodėl, sakysim, profesoriaus Vėgėlės teisingi pasakymai labai retai atsiranda pirmosios puslapės. Pirmą kartą atsirado, paskiau, kodėl profesoriaus Jankūno iš Sveikatos ir Teisės instituto, reiškia, teisingi pasakymai neatsiranda pirmosios puslapės. Bet čia tiesiog pamąstymui visiems, nes žinom, kad ne tik Lietuvoje, bet ir apskritai visur nieko atsitiktinai neatsiranda. Visur yra kažkokios priežastys ir kažkokios užkulisinės svajos. Ačiū, Dominikai, tikrai labai už įdomų pokalbį. Ačiū, už pakvietėt. Už geras mintis. Tai buvo advokatas, teisininkas Dominikas Vanhara ir laida Proto balsas. Prenumeruokite kanalą, žiūrėkite, komentuokite, rašykite savo pastabas, būtinai perduosiu Dominikui, gal kas nors irgi kokių klaidų, kokie teisininkai pastebės. Ta prasme, aš laidos nekarpau, necenzūruoju, viskas, kas pasakyta, liks ir tai nebūtinai gali sutapti su mano nuomonė. Bet aš manau, kad kuo daugiau nuomonių, kuo daugiau kažkokių diskusijų, pamąstymų, to visiems pasidarys aiškesnė situacija čia, kur mes visi gyvenam. Aš, kaip sakyt, už demokratiją ir visi turi teisę kalbėti. Tai šiandien tiek, ačiū Jums visiems, Dominikas. Visa gero.